Mėly Lietuvos žmonės, o ypač mažieji vaikučiai, džiaugsmingai noriu pranešti jums, kad pagaliau artėja stebuklų metas. Taigi norėčiau pasveikinti visus ir besišypsančius ypatingai, ir kurie dar šypsosis labai stipriai, nes bus surprizas. Mėly pacientai, draugai, kolegos, ateina Kalėdos stebuklų metas. Dovanokite savo artimiesiems gerumą ir plačią šypseną. Jeigu jūs užsiregistruosite www.dantugydytojas.lt ir žinoma, jeigu aš jį ištrauksiu, būtent jį, jis nemokamai gaus stebuklingus dantys. Galiu pasidžiaugti ir man įdėjo dantys. Užregistruokite mūsų svetainėje savo artimuosius ir mes jiems padovanosime patį brangiausią dalyką – šypseną.